Investuok į eksperto atrinktas verslo paskolas užtikrintas nekilnojamojų turtu. Pradėti gali vos nuo 100 eurų. www.profitus.lt. Tai labas visiems, Basket News svečiuojasi Atenose ir dabar svečiuojamės pas Mindaugą Kuzminską, Ateno EG bazėj. Labas Mindaugai, iš karto treniruotės kalbamės ir kai derinamės pokalbį, buvau įsiminęs, kad gali būti užtrukimų visokių ilgesnių pratybų. Tai nuo to ir galim pradėti. Ar ilgos, sunkios treniruotės pas Plaza? Jo. Aš, na, jį sakyčiau, tiek, kiek šį sezoną sportuojam, nežinau, ar gyvenime su tiek sportavęs daug. Treneris tiek pernai netreniravo nieko, jisai išsilgęs to krepšinio, gyvena jisai, galima sakyti, vien to krepšinio ir kartais užsitreniruojame, bet žinojau turbūt, kur einu, tiek pasijau, esu buvęs 4 metus. Tai minusas, kad tas treniruotės tikrai sunkios, bet pliusas, kad man ta jo sistema tinkama. Aš pasi tikrai gerai žaidžiu, komandos rezultatai irgi, kaip visiškai naujai suburtos, sakyčiau, neblogi. Aš ir žiūrėjau statistiškai. Malagoj, sakykime, geriausią formą turėjai pas Plaza ir geriausius skaičius. Dabar irgi per tą trumpesnį tokį laiką, nu, pakankamai trumpą, irgi efektyvumas didelis pakankamai. Kas yra ypatingo, kad tu pas Plaza šitaip gali atsiskleisti? Jo, pas Plaza yra toksai, gal čia daugiau netgi daugumos Ispanijos trenerių mentalitetas dalinti tą laiką po lygį. Ir labai yra tai pamatysti, kad, pavyzdžiui, pas mūsų komandai, kas nors loštų 30 minučių. Vis laik 20-24. Bet per tą laiką tave prispaudžia, priverčia jau atiduoti maksimumą. Kartais su tų 22 minučius daugiau pavargęs, atsidavęs, negu kitose komandose per 35. Tai turbūt su tuo ir susiję. Bėgam daug, spaudžiam ištisai. Ir kol kas sekasi visai. Apie tą perėjimą į Ajeką turbūt daugumai atrodė, kad galbūt toks rizikingas perėjimas. Kaip vyko tos derybos, kiek galbūt irgi reikėjo pačiam užtikrintumui dėl tos situacijos klube, tos derybos užtruko, kieno galbūt klausiai apie tą situaciją ir kaip gali viskas rutuliuotis. Ja, pavyzdžiui, net ir po šio čempionato pasaulio, kur tie komandai tiek asmeniškai buvo, sakyčiau, neblogas, buvo tokių dviejonių, nemanau vienam, ar nebūtų geriau palaukti čempionato ir po to pasirašyti. Bet aš turėjau situaciją vasarą prieš tai, kuomet tas čempionatas ir jį susiklostė pakankamai sėkmingai, bent man gaila iškritome anksti. Ir tie pasiūlymai kažkokie nelabai pasikeitė. Aš manau, kad jau vis tiek tos komandos, kurios tave žino, tai jau žino. Ir nesinorėjo kažko stebuklingo tenais laukti, nes neaišku, ar sulauksi. Čia buvo aiškus pliusai, buvo aiškus minusai, tai pliusai treneris gyvenamoje vietoje, šeimynai gerai, minusai, ta situacija, apie kurią visi žinome. Bet kalbėjau tiek su Jonu Mačiuliu, tiek su kitais žaidėjais. Tai matau jau, kad bėdų bus, bet svarbiausia turbūt, kad anksčiau ir vėliau tie dalykai išsispręstų. O kai žinai, kai sakai, žinai, kur eini, tai bandai kažkui ieškoti garantiją papildomų saugiklių, ar tiesiog tas būna bazinis vėl kontraktas, ar bandai kažko daugiau sudaryti? Be abejo, vis tiek jau kuomet eini rizikingesnės rinkas, kai šiuo atveju Turkija, Graikija, kaip bebūtų, taip yra, tai normalu, kad stengiasi įsidėti daugiau tų saugiklių, bet aš manau, kad šiais laikais tokiam lygiai visi kontraktai yra pakankamai užtikrinti. O sakai, jau bus bėdų, tai čia tas pačias bėdas, ne, ilgalaikės jų pinigai ir nestabilumas. Na, tai čia vieša paslaptis turbūt. Kalbant dar apie tai, kaip čia įsikūrė viskas, ne, pakankamai toli, šeimos, kaip šeima apsistojus, kur pats gyveni, ar esi patenkintas, tai kokiam sąlygom čia apsistoji? Kaip matot, salė tai tikrai tvarkinga, treniruoklių sakėt, salė gera, rūpinė gera. Klubas irgi profesionalus, jau vis tiek ne vienus metus dirba, dėl to jokių priekaištų. Pats gyvenamas Atėnuose, viena iš priežasčių, dėl ko čia esu, irgi geras. Ir šeimynai yra gerai, vis laikas smagu, yra geras oras, geras maistas. Aišku, yra šiokios tokios tos pietietiškos betvarkės, kuomet, kaip sakau, čia vienoje parduotuvėje pardavinėja žuvį, kitur jau motorolerius remontuoja, trečioje kerpa, mes nesam prie tos betvarkės įpratę, bet
kur važiuoju žaisti, žinau, kad aš esu svečias ir aš turiu prie to prisitaikyti. Kaip dažniausiai Ajeko tokio tipo komandose būna daug labai legionierių ir būna daug amerikiečių, tų skambesnių vardų, toks kaip Benas McLemore'as pas jūs. Kaip atrodo pas jūs ta rūbinė, kokia ta atmosfera užsikūrė nuo tokių, sakykime, tokių, daug tokių atsitiktinių žmonių, ne, yra vienoje vietoje, ne, daug tų, tokių ieškančių savos laimės. Kaip pavyko susilipdyti ir kokį įspūdį palieka tas pats Benas McLemore'as? Antri metai iš eilės, kuomet ateinu į komandą, kuri realiai suburta beveik iš naujo, 10-11 naujų žaidėjų, tai užtrunka to laiko, bet kaip be būtų, esu jau ir aš pats gan patyręs, nori atsidinėšti tą tokį smagę, gal netgi rinkti, nes tokia šeimos dvasia į tą komandą. Ir atmosfera kol kas tikrai neblogai, aš manau, vis tiek išvykos kartu padeda, vakarienės kartu padeda vienokios ar kitokios. O Benas mane labai maloniai stebino, nes vis tiek aukštas pikas eilę metų NBA lygoje, kur yra visiškai kitas žaidimas, kitas gyvenimo lygis, kaip neveltui ir sakoma, kad ten yra ta žaidėjų lyga, čia skamba šabloniškai, bet visiškai taip ir yra. Ir mane stebina, kaip jisai gerai susitaiko su esama situacija, nes sezono pradžioje irgi turbūt nesiklauso taip, kaip jisai norėtų. Nepratęs tikrai prie tokių treniruočių, prie kitų nesklandumų, bet jokių tenais iš jo pusės nusiskundimų eina, žaidžia ir yra geras bičas. Šią savaitę kalbamas, kai Žalgiris irgi svečiavosi Atenose, pačiam teko apsilankyti Rubinėje, kur matosi gerą nuotaiką tarpusavį su tai žmonėms, su kuriais susitikai. Viešbutį, ne Rubinėje. Viešbutį, bet esmė, kad labai daug komentarų, kurie tave sieja su Žalgiriu, nežinau, ar pačiam teko matyti ir pats jauti, kad esi irgi siejamas prie Žalgirio. Koks yra ryšys tarp tų visų žmonių dabar vadovybei ir tai žmonėms, kuris susitinkė? Aš net kreipiu dėmesį, man Jakubaitis su Gedraičiu parašė, sako to, sako, Kuzėjau į Žalgirį. Ryšys tai geras, su daugeliu esu žaidęs kartu ir rinktinės ir kitur. Ir iš vadovybės yra išlikę tie ryšiai, nes dauguma dirba, kurie dirbo, kai yra žaidžiau. Ir iš jis geras, o kalbant apie tos komentarus, nu, smagu, kad žmonės vertina, kad to norėtų. Bet čia turbūt tas dalykas nelabai įmanomas. Ir čia nėra kažkoks ar piniginis klausimas, ar mano noras, aš tai visom keturiom už. Bet tiesiog yra tokia situacija. O kas čia, kai galbūt nėra įmanomas, dėl ko, kiek galima čia prasiplėsti, kokie klausimai, koks yra klausimas, dėl ko yra čia šitą sąjungą? Aš nežinau, aš manau, kad vis tiek tie metai mano galų gali irgi bėga, tų kalbų pastarosius ten kelis metus visiškai jokių nevyko, jokiam lygyje, tai tas ir leidžia turbūt suponuoti, kad nieko ir nebus. Pats, okei, okay, sakai dabar kaip ir neįmanoma, bet pats matytum kažkaip save tai rolį, ar nežinau, kažkaip sumažintoj, ar tą mažesnėm vaidmenį? Aš manau, kad apskritai ten, žiūrint, kiek esu klubų buvęs, ypatingai vietinės rungtynės dažniausiai legionieriam nebūna įdomios. Ir būtent vietiniai žaidėjai yra tie, kurie tą lipdo. Ir aš manau, kad tiek rinktiniai, tiek tam pačiam. Nesinori minėti, bet Zenitą, manau, susitaikiu jau su tą rolę, galiu žaisti įvairiuose rolėse. Aš nesu tas žmogus, galbūt, kur slaikant apie save labiausiai pasitikiu ar skambiai pasakysiu, bet šiuo atveju už kai kurios pirkimus turbūt nebūčiau buvęs blogesnis, pavyzdžiui, pernai metų, bet ir turbūt nebūčiau, ir turbūt būčiau kelis kart pigesnis. Bet kaip ir sakau, aš visą laiką noriu eiti į komandą tą, kuri tavęs nori labiausiai ir niekados niekur nesiprašysiu. Buvo tavo tokia, sakym, aiškiai mintis išsakyta pas Algį Ramanauską podcast'e, kad tikriausiai karjeros nebaigsi Lietuvoje, nes turbūt nėra tokia neįmanomas irgi variantas. Gal gali prasiplėsti apie šitą mintį, kodėl tu galvoji, kad netrastum niekur tai karjeros pabaigą pasibaigti Lietuvoje? Geras klausimas. Aš nežinau, dabar žiūrint dabartinę dieną, nematau tokių opcijų. Na, žiūrint, tiesiog sakau, į paskutinius porą metų, o kaip be būtų, aš manau, kad mano fizinė forma gera ir aš tikrai rungtyniausiu dar ne du ir ne tris metus. Tai jeigu nebus traumų, nes per karjerą nesu jokių rimtų turėjęs, bet
turbūt klubai vis tiek ieško galbūt perspektyvesnių, geresnių opcijų, kurias galbūt gali išaut, nes mane pasirašytamas, tu žinai, ką gausi. Pasirašytamas jaunesnį žaidėją, tu galbūt gausi daugiau, negu tu tikėjaisi. Tai dauguma klubų turbūt to siekia ir nežinau, kaip bus ateityje, bet aš nenorėčiau baigti karjeros jau tam, na, sakykime, žemesnėme tam daug lygyje. Iš tų aukšto lygio komandų, nežinau, ar pavyktų su kažkuo susitarti, pasiekti susitarimą, bet kaip ir dar kartą pasikartosiu, kad tai nėra kažkoks piniginis klausimas. O buvo kažkokių kalbų, nes dabar mes turim tą naują tokį irgi rinkos dalyvį Wolves, Rytas irgi yra vienas iš tų pirmaujančių komandų, Lietkabelis, ar kažkuri iš šitų komandų kas kart pamėgina, užsiklausė tavęs, kokia yra situacija, nes sezonas po sezono visgi ieškai komandų. Ja, pernai Vilkai kažkiek klausė, bet sakyčiau labai nerimtai turbūt, gal tiek. O patį viliotą, ne, tarkim, idėją, kaip pats žiūri, tarkim, tą patį Vulsą, kai tu sulaukiai to susidomėjimo, pačiam pirmusias mintis kokias apie tą naują dalyvį rinką? Žiūrint į žaidėjų istoriją, negalima prisikalbėti ir jokiam klubui sakyti ne. Ir aš jokiam klubui tikrai nesu per savo karjerą pasakęs ne, bet kaip ir sakau, aš esu linkęs eiti ten, kur tavęs nori. Ir pavyzdžiui, šiuo atveju, kad Vilnius, namai, taip toliau ir panašiai, tikrai nežaistų pagrindinio vaidmens. Nes, sakau, turi eiti į klubą, kur tavęs nori, tada reiškia, tu esi reikalingas, tu žaisi. Jeigu tu žaisi, tu būsi laimingas, atneši gerą nuotaiką ir į šeimą ir viskas su tuo susiję. Tad man dabar prioritetas yra vis tiek numeris vienas yra šeimyną. Užsiminė, kad irgi kas vasarą čia tenka tu ieškoto klubo, bet kaip žiūri patį rinkoje, tu sakai, kad nori kartais palaukti po čempionato pasirašyti kontraktą, kartais neprisėmė tos rizikos, visai modeliuoji metai iš metų, bet kaip žiūri patį tave, kiek tu turi sudomėjimą, nežinau, už kitų komandų, kas vasarą, turbūt Eurolygos lygis, kaip tau galvoji, dar vis yra tas sėkimybė, ar yra galimybių kažkada dar grįžti artimiausiu metu? Ir ar buvo artimiausiu metu kada? Sėkimybė nėra, galimybių, manau, kad yra, net ir šį sezoną buvo sezono pradžioje vienas klubas iš Eurolygos, kuris davė paklausimą, bet niekas neįvyko. Bet sakau, sėkimybės tokios nėra, nežinau. Aš laimingas ten, kur dabar esu ir būtų sunku kalbėti, kas būtų, jeigu būtų. Aš turbūt nesu, žiūrint atgal, laiku visą laiką priėmęs pačių geriausių sprendimų. Yra tų klaustukų. Bet tokiu atveju aš esu patenkintas savo karjerą. Šią vasarą irgi buvo keli tie klubai, kurio domėjusi. Vienas buvo tikrai labai įdomus pasiūlymas iš Vidurio Azijos. Kur aš iškart pasakiau ne, bet po to pradėjau šiek tiek domėtis ir netgi rimtai svaršiau. Nes aš manau, kad ateitis po kelių metų bus ten. Kaip mes anksčiau kreivai žiūrėjome į Kinijos rinką, ypatingai Japonijos rinką. Ir dabar galim pažiūrėti, kokie žaidėjai važiuoja, kokios yra sąlygos, kaip treneris Adomaitis pasakoja, koks yra požiūris į profesionalumas. Matant, kaip futbolo žaidėjai keliasi į tuos kraštus, aš manau, kad ateitis bus tenais irgi. Kaip Žalgiris atrodo šiandien pačiam? Man atrodo, kad yra dabar skrieja daug labai nepelnytos kritikos jiem. Reikia būti realistais. Mano nuomonė, pernai didelę dalį rungtynių, sakyčiau, žaidė virš galimybių ribos. Ir tie ištraukti galai, kai kurie tokie, sakyčiau, net labai sėkmingai ir vienareišmiškai džiugu visiems, bet reikia būti šiek tiek realistam. Pavyzdžiui, vakar pralaimėjo Panathinaikosui. Pralaimėjo rungtynės, kurias tikrai galėjo laimėti. Paskutinių sekundžių klausimas. Žaidė išvykoje, žaidė prieš komandą, kuri turi tris kartus didesnį biudžetą. Mano nuomonė, čia apskritai yra geras rezultatas. Apskritai, jo, nori laimėti visą kitą. Prieš tą patį Anadolu Efes. Na, vis tiek yra tie pinigai, tie kontraktai, tie žaidėjai ne paskutinėje vietoje. Aš manau, kad jie yra toje vietoje, kokioje ir žiūrint taip realistiškai ir turėtų būti. Ir kas svarbiausia, su visomis komandomis kovoja. Nebuvo gal okay, par turbūt Valencijos rungtynių, kad būtų tos rungtynės, kad nuleistų rankas. Kovoja, žaidžia, nežinau, man tai atrodo tik tai geri
geri. Čia pasakyti, mano nuomonės, kad sezonas eina tikrai ne taip blogai, kaip visi kalba. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas užtikrintas nekilnojamojų turtu. Pradėti galybos nuo 100 eurų. www.profitus.lt Tada dar kalbant apie paties statusą Graikijoje. Žaidėjai Olympiakos, bet ten tokia trumpa atkarpa. Dabar AEK, ar yra kažkokia priešprieša tarp tų organizacijų, kaip tavęs ir gali traktuoja, ar sulaukia replikų, kaip yra tavęs priėmimas Graikijoje? Ne, aš klausiau vat, ir Roko Giedraičio, ir Marius Grigono tos interviu. Ta priešprieša galbūt yra daugiau tam socialinė erdvė, kurios tu nesupranti, kas užsienyje yra nerealiausias dalykas turbūt. Ypatingai Graikai, kur jie viską žino, viską komentuoja, visur savo nuomonę reiškia. Šiaip žaisti tokioje šalyje, kur sportas toks įdomus yra labai smagu. Pavyzdžiui, turbūt nesu žaidęs šalyje, svetimoje šalyje, kurie tave labiau atpažintų, labiau pakalbintų negu čia. Jie čia gyvena tikrai to sportu ir jeigu ten kažkas kažkur išeina pavakariniauti, ar kažkas dar ne tik pavakariniauti, visi viską iš karto žino. Ir netgi, kuomet norėjau eiti dabar į Žalgirio rungtynės, tai klubas nebuvo labai patenkintas, nes fanai gali supykti, kad aš ėjau į Panathinaikos rungtynės, bet na, man čia nebuvo klausimų, kad reikia eiti ir palaikyti. Nes aš norėjau klausti, pakankamai daug atėnusi Eurolygos ir daug tų žmonių, pas kurias galbūt norėtum naiti rungtynės. Jo. Čia buvo tas vienintelis kartas, kai klausė, ar gali naiti Eurolygos rungtynės, ar buvo ir daugiau? Ne, čia buvo anksčiau, čia žaidė Olympiakos Panathinaikos futbolą, aš norėjau naiti ir tada irgi nerekomendavo dėl to. Na, okei, tą praleido visą, na, jau Žalgirio ir šiaip draugų nepraleisiu, tai manau, kad apsilankysiu tikrai dažniau. Ko dabar, nežinau, kaip galvoji, tavo atsiruks dabar šitą nuėjimą, bus kažkokio pykčio ar tiesiog tokio paprasto pasakymo, kad galbūt reikėtų vengti? Aš nežinau, aš tiesiog vengčiau tokių situacijų, jeigu aš matyčiau kažkokią problemą iš to. Dabar esu einu pasižiūrėti krepšinio rungtynio, komandas, kurie žaidžiau, kurie yra daug draugų prieš komandą, kurie irgi žaidžia draugas. Užsiminėjai apie tą sirgalių tokį didelį susidomėjimą šis apskritai sportu Graikijoje, apie tas priešpriešas ir vis tiek, kaip sakai, klubas neleidžia nerekomenduoti. Tai yra dėl sirgalių vis tiek, dėl jų galimos kažkokios, nežinau, agresijos, sakykime, ko reikėtų apskritai turbūt vengti, bet esmėtame, kad ar yra tokių momentų aplink AE klubą, aplink Olympiakos, ką tu buvai anksčiau jautęs, kad yra tokio nesaugumo jausmo, ką teko gerėti iš aplinkos ir pačiam patirti? Kaip žaidėjas galbūt tu nejauti to, nes dažniausiai yra vis tiek visur stovė policija su skidais, kažkokios jų tarnybos ir panašiai. Galbūt nesaugumo tas jausmas buvo rungtynėse Panathinaikos Žalgiris, kuomet eini kaip žiūrovas ir matai visus kažkokius incidentus, matai galbūt šiek tiek agresyviau nusiteikusius jaunuolius neprognozuojamus. Tai iš tos pusės šiek tiek, bet kaip žaidėjas, ne. Kalbėjai apie tą, kaip greit informaciją suvaikštau, tik jei į areną berods Panathinaikos rungtynėse ir iš karto pasiekė žinutę, ne? Taip, iš karto jau klubas žinojo, kad aš esu Kaip taip įmanoma, pačiam teko pasidomėti, kaip taip greit suvaikšta informacija iki pat klubo? Nežinau, na greikai yra pietiečiai, mėgsta kalbėti turbūt ir vieni kitus pažįsta, kaip ir sakau, čia sportu gyvena, ar tai būtų ypatingai futbolas ar krepšinis. Ir abejo, yra du didžiausi klubai Panathinaikos Olympiakos, bet AEK pagal savo, sakyčiau, fanų bazę turbūt pagal žinomumą eina trečioje vietoje. Sakau, čia atpažįsta ir tas žinutės greit parašo. Aš manau, kad Lietuvoje iš tikrųjų Kaune turbūt panašiai yra situacija. O Vilniuje? Ne taip. Rinktinė turi problemų iš to kartais? Būna, kad atpažįsta, seka? Neturi problemų, nes mes nedarom kažko, ko negalima. Prisimenant senąją kartą, aš manau, ten buvo daugiau informacijos netgi su mažesnėm technologiniam galimybėm. O dabar, manau, kad yra visi pakankamai profesionalai žino, kada galima kažkiek atsipauduot, kada negalima. Tai dėl to problemų ir nėra. Nežinau, toks, sakykime, amžiaus klausimas, kurie, sakykime, tūsina labiau, ar dabartinė ta karta, ar ta senoji, visgi senojosios mes žinom tik tai kalbas. O dabar? Aš manau, kad jeigu imant jau nuo dar senesnės kartos, kur tenais buvo jau mūsų legendiniai krepšininkai, ir Sabonis, Kurtinaitis ir kiti,
tai turbūt ta kreivė visai eina į apačią. Stiek. Aš jau taip pačiai rinktai dabar jau einu, turbūt nežinau, čia kai kurie kelių kartų tie krepšininkai pasikeitė. Tai manau, kad tas lygis pramogavimo krenta vis. Kuriais aspektais šiaip? Visais. Ne, aš tiesiog sakau, manau, kad čia galima išsiplės labai daug, netgi žiūrint į žaidėjų trukmę, kurie žaidžia. Anksčiau 30 metų viskas ten veteranas, anksčiau 28 jau tenais būdo. Bet dabar yra aišku ir medicinos kitas lygis, bet ir pats suvokimas, kad kūnas tavo darbo įrankis, kuo labiau prisižiūrėsi, to ilgiau žaisi, kuo ilgiau žaisi, daugiau pinigų užsidirbsi. Ir tas visas koreliuoja ir manau, kad labai daug kitai visi atsižvelgia ir to pasiekoje turime tokius žaidėjus, kaip yra tas pats Lukauskis, kuris yra nerealioj formai. Čia visai tema ir pačiam, 34 dabar, kiek tu sakai ir galvoji, dar gali žaisti, kiek kūnas leidžia, kiek jisai duoda kokius impulsus. Man jeigu tvirai, aš kuo toliau, tuo labiau mėgau skripšinį. Man tas keista, aš turbūt būdamas, nežinau, 25-26 su mažesniu noriu daidau treniruotis negu dabar. Man teikia tas malonumą ypatingai, gal nuskambės keistai, bet jeigu pasižiūrėtume žaidėjus, kuriems gimsta vaikai, ypatingai pirmieji, jie dažnai pradeda geriau žaisti. Nes galbūt anksčiau tau tas krepšinis yra visas gyvenimas ir nedaug blogos rungtynės, save greuži, nemiegi, pergyveni. Dabar tu grįžti namo, pas tave bėga vaikutis ir tu supranti, kad taip, tas yra svarbu krepšinis, bet tai nėra kažkoks vienintelis dalykas tavo gyvenime. Ir kuomet tu šiek tiek paprašiau labiau atsipaldavę žiūri, tuomet tu gali jo ir pasimėgauti daugiau ir rodyti geresnius rezultatus. Čia paties irgi sūnaus turbūt irgi buvo viena tokia iš gyvenimo svajonė, ne? Turbūt kažkai dabar jau ramiau yra, ne? Kai turi jau augančią, sakym, atžalą. 100%. Tai aš būtent dėl iš savo patirties tai ir galiu pasakyti. Kaip iš visų vaikų atėnasi, aš galvoju, daug saulės, daug yra ką parodyti ir nėra to tokio niresnio jausmo, užsidarysiu namie. Apskritai tą saulę daug ką duoda. Negi pažiūrėkit, Lietuvoje nebūna dvi savaitės saulės, išlenda spindulėlis, žmonės eina jau su šypsena laukia, net ir prie plus 5 geria kavą ir panašiai mėgojasi. Taip, bet šiandien operatorius irgi sako, spėkia, kiek Lietuvoje šilumos. Nu, taip spėjai, sakau, 3. Sako, 2. Nu ir sako, mes šeštadienį grįšim, sako, nu, bus koks didelis pokytis iš karto. Kaip bus vėl reikės grįžti prie to, kas yra niru. O čia su maikutė, tas pats irgi žiūriu. Kiti, pavyzdžiui, šitie pietiečiai jau prie 20 jau taip apsirengė, nu, santariau. O mes atvažiavę iš Lietuvos, kur 5 šilumos, mes mėgstam ir šeiti su šortais, ir su maikutė, ir pačiam, ne? Čia pietų šalyse kartais tu eini su šortais, žiūri kažkas vienas su žemines striukę. Ir jie toks jausmas, kad laukia prastesnio oro, kad galėtų apsirengti tais turimais rūbais. O mes, kai esame įpratę prie to šalčio, aš užvakar, kada čia buvo laisva diena, dar jūrai maudžiasi, tai vietiniai taip šiek tiek kryvai žiūrėjo. At faktas, kad ta nuotaika kita, kad tau nereikia vaiko muturiuoti, kad tiesiog išeini į parkelį ir žaidi, tai yra labai smagu. Dar apie vieną aktualiją Graikijoje, Igno Brazdeikio perėjimas. Kaip pačiam atrodė šitas perėjimas? Nes mes diskutavom ir galvojom, galbūt antrųjų metų Ignas gali būti dar geresnį Žalgiryje ir bus tokia dar didesnė jėga, nei buvo pernai. Kaip pačiam atrodė šitas perėjimas Olimpiakos, kur jau tas brandalys toks elitinis formuotas buvo? Aš manau, kad čia Ignas laimėjo, Žalgiris irgi. O Olimpiakosui tokio žaidėjo irgi reikia. Mano Olimpiakosas turi daug superinių rolinių žaidėjų, bet neturi kol kas tokio, kuris galėtų lemiais momentais patemti. Sakau, yra pernai buvo, tarkim, Kostas, Lukas Vizankovas, šiemet tokio kaip ir nėra. O Igis būtent yra tokio pobūdžio, kur lemia momentu gali pasiimti kamuolį, prasiveršti ir kažką sukurti. Tad aš manau, kad čia beveik visos pusės yra nugalėtų ir jis, na, tarkim, būtų sužaidęs dar geresnį sezoną Žalgirėje. Mums, kaip Žalgirio fanams, smagu, bet ar būtų jis dar kažką daugiau gavęs tiek klubo prasme, kad tu žaidi pas Eurolygos finalininkus, tiek finansinė prasme, negu gauna dabar.
O ar tas sezonas būtų geresnis, ar tu nedaug dievę traumą, kurią gali gauti bet kurią dieną, tuomet jums bus niekam neįdomus. Plius ar jis turėjo traumą, startavo su traumą po pasaulio čempionato. Tai aš sakau, man iš jo pusės čia turbūt jau būtų toksai į jo kūną įlindus irgi toks būtų, kai sako, no-braineris. Kaip galėtum pats Igną palyginti rinktiniai pernai metų ir šiais metais? Labai patobulėjęs visomis prasmėmis. Manau, kad čia reikia duoti labai daug kreditų ir Maskvyčiui. Nes labai svarbu, kuomet tu ateini iš to kito krepšinio, skiriasi tas amerikietiškas krepšinis į Europą, kad turėtum gerą trenerį, kuris tau kantriai mokytų, paaiškintų ir, pavyzdžiui, lyginant Igno suvokimą apie europietišką krepšinį 22-23, tai nu, du skirtingi žmonės. Ir matėm, kaip jisai šiemet skaitė situacijas, kuomet reikėdavo atakuodavo, kuomet nereikėdavo neatakuodavo, tai tikrai patobulėjęs. O Olympiakos vis tiek ten jau yra tas brandalys įsilieti laiko kažkiek reikės. Ir net nebijoju, kad jam kol kas trukdo ir tos rinktinį gautos traumelės. Kaip dažnai tenka susėti su lietuviais, turbūt su Marim dažniausiai teko. Ignas toks labiau atakesnis, atrodo, šitą klausimą. Ignas gyvena truputuką kitoj pusėje Atėnai, tai čia pas mus skiria turbūt kaip Vilnių nuo Kauno, panašiai, tai Atėnai jis tiek didelį. Jo, su Marim kelis kartus susimatėm, bet Eurolygoje tas grafikas nežmoniškas. Ir Lietuvoje, kaip dažnai skundžias komandas, kad va, čia reikia išvykui žaisti prieš, nežinau, Gargždus ar kažką, tai, nu, kuomet palygini kitas komandas, tarkim, Ispanijoje, Italijoje, kuomet tau išvykos rungtynės dar reikia skristi, tu dieną prieš įskrendi, dieną po grįžti, čia Atėnose gal situacija kiek kitokia, nes nemažai tų komandų aplink, bet irgi būna, ten į Rodo salą, į Salonikus reikia skristi, tai žinant, Eurolygos grafiką normalu, kad Mariui to laiko nėra labai daug, o kada turi to laiko, tu nori irgi praleisti su šeima. Kalbant apie tai, ką pačiam teko įnešti iš kažką į krūbinę, dabar žiūri pat treniruotės iš vidurio, to metimo lyg ir nebėra. Ja. Buvo prieš. Laimėjau 80 eurų. o kaip rinktinė, irgi vienas iš favoritų esi? Nu jo, sekas. Aš tikrai iš vidurio susirenku gan dažnai tokių solidžių vakarienių. O kaip žiūri Hebra Ajake? O kaip amerikiečiai žiūri, kaip, nežinau, kiti... Man labai smagu būna, na, iš tikrųjų, nesigirant, tikrai iš vidurio sekasi man. Ir labai gerai, kuomet važiuoju į naują komandą ir nieks dar nežino. susirenka daug metančių. Nes būdavo po to, kai buvom su Kalniečio Krasnodarais, jau visus atkalbinėdavo, nemeskit su juo. Tai sakau, tai tie dalykai labai padeda iš tikrųjų tokias šiek tiek geresnės emocijos įnešti, ar ten kokias, nežinau, rūbinis sugalvotas lažybas dėl kokių nors rezultatų. Smagu. Gal galim mes pasmėginti, mes dėl to ir klausiu, įdomu pasitikrinti su to čempionu nuo vidurio. Pabandom prasimesti. Galime, dar neapšilės. Turiu aš tokį dar tą prietarą, aš vis laik noriu mesti net ar dviesi, ar su komanda antras turbūt. Kodėl? Vat nežinau. Man tada geriausiai seks. Nes tu žinai situaciją po pirmo, taip. Jo, bet jeigu meto 10 žmonių, tu nežinai. Žiūrėk, yra. Blema, tai tu čia tarp žurnalistų lyderis gal irgi? Ne, ne. O, Jezu, šito nedėk. Nu, šitas bus jau. Aik. Tau reikia įmes, kad būtų, kad ir tu įmeti, žinai. Ne, būtų malonu vis tiek atsižymėti. Nu. Ai, kad čia be variantų, tikrai. Vopa, malačius.